Tai treneri, sveikinimai su pergalė, kokios tos pirmos mintys po rungtynių? Tai pirmiausia, norėčiau pareikšti užuojautą, nes mirė Mindaugo Lukausko tėtis nuo komandos, nuo Dzūkijos vadovybės. Tai nėra mums šiandien labai linksma diena, kaip ir. Bet vyrai gerbiu už tai, kad sukovoju, gerbiu Mindaugą. Aišku, galėjo neteiti rungtynės, suprašiau 100%, bet atėjo, padėjo, normaliai sužaidė. Aišku, žaidimas šiandien buvo sunkus, pataikymas blogas. Kankinomės, gimdėm kartais tas atakas, aišku, sunku žaisti su Prienų komanda, nes aukšti keičiasi, reikia apžaidinėti viens prieš vieną, kaip ir baudos aikšteliai persvaros labai didelės neturim iš distancijos. Nelabai krito metimai, nes tik tai 22% tritaškių, baudos 44%. Nežinau, šiandien viskas buvo prieš mus, bet pergalę išplėšėm. Ar nustebino tas varžovo pasirinktas gynybinis planas, tai daug susikeitimų? Ne, manau, nenustebino. Nenustebino. Jų pasirinkta taktika, manau, buvo teisinga. Jie jauni, aukšti, greiti, gali iš distancijos apsiginti. Nenustebino. Tiek Adamas Lapeta, tiek Vaidas Čepukaitis, daug žaidimo matėm per juos. Šį vakarą, turbūt pirmą kartą šiame sezone, tiek daug, kiek esat patenkintas to vaizdu, kurį matėt? Gerai. Esu patenkintas, galima taip sakyti, nes tikrai produktyviai žaidė ir nebuvo, kad visiški nuliai. Buvo, neįmesdavo, bet atmesdavo, buvo, apžaisdavo situacijos, mes, supraskite, negalime iš distancijos vien visas varžybas, rungtynės, atsiprašau, apžaidinėti jų. Reikia kažkiek tai to balanso, jį bandyti įvesti aukštam, vieną kartą, du kartus sužaisti viens prieš vieną aukštai. Rungtynių pabaigoje ir Ranitovičius, ir Frajus sėdėjo ant suolo, turbūt patiko tai, kaip žaidė Martynas Zigmantavičius. Taip, jisai, manau, momentais gerai patraukė komandą, gerai veržėsi, ką jis gali tai veržtis. Jis išpildė viską, kas iš jo buvo prašoma. Ir pabaigai pasinaudojat tą naują iššūkio taisyklę, kiek apskritai šis taisyklių pokytis jums svarbus? Nu, nieko jis nesvarbus, bet jeigu sutikta tokia galimybė, iš mano pusės man pasirodė, kad nuo jų nuėjo, bet viskas tvarkoja, peržiūrėjo teisėjai, nuo mūsų. Niekas čia nieko neprarado. Tai tiek. Ačiū treneri, dar kartą sveikinimus pergalę. Tai treneri, kova iki paskutinio šį vakarą. Kokios mintys pirmos? Mintys tokios. Aš ką tik iš šubinės, aš žaidėjom pasakiau, kad aš vis laiką su tikrai nestabdau ir esu pats pirmas, kuris pasako, jeigu aš manau, kad tai buvo žaidėjo kaltė dėl pralaimėtų rungtynių, ką aš tikrai nemažai kalbėjau apie individualius žaidėjus, apie šiaip pastangas pirmose keliose rungtynėse. Šitose rungtynėse galiu pasakyti 100%, kad žaidėjai beveik tobulai įvykdė rungtynių planą. Vienintelis dalykas, kurio mes, nu, kuris tiesiog nepasisekė, tai mes žinojom, kad mes mesim daug metimų laisvi dėl to, kaip Dzūkija ginasi, kaip jų didelis stovi po krepšiu ir leidžia mest. Tai vat mums pritruko, metim tikrai daug metimų, 29 tritaškiai, pritruko vieno įmesto metimo, kad mes bent jau žaistumėm pratesimą. Šiandien akcentavau kovą dėl kamuolio, sakiau, šiandien turim mes polime susirinkti kamuolius, tai ką mes puikiai padarėm, turėjom atsitverti, mes leidom jiems 5 kamuolius atsikovot, mes patys atsikovojom 16, gynyboje visur klaidų šiokių tokių buvo, bet viskas vyko pagal mūsų planą ir aš šiandien asmeniškai prisijimu pralaimėjimą savo, dėl to, kad nesugebėjau paruošti žaidėjų, kaip reikia dengtis prieš atskirius individualius jų žaidėjus, kas veržiasi, kas meta. Tai puikiai sužaidė ir realiai perlaužė rungtynės Martynas Zigmantavičius, kurį mes žinom, kad yra driveris ir pernelyg daug kartų leidom jam veržtis ir va, tai aš prisimu kaltant savęs, kad neparuošiau savo žaidėjų prieš jų varžovų krepšininkus. Apie gynybą, kalbant daug susikeitimų, matėm, šį vakarą kilo vidurio polėje, išėjo prie dzūkų gynėjų. Kaip manot, kiek tas pasiteisino šį vakarą? Aš manau, mūsų buvo toks planas. Mes
žinojom, kad vienintelis žaidėjas, kuris gali centruoti pas juos, yra Adamas Lapeta, bet mes taip pat žiūrėjom visas rungtynės, kad per tris paskutinės rungtynės jis žmogus centravo vieną kartą. Tai mūsų manimų tai buvo Dzūkijai prisitaikymas, kaip žaisti per jį, plus jis dar turi žaisti gynybą. Jis žaidė 25 minutės, jam papildomas darbas puolime ir gynyboje, mes tikėjom jį išvarginti ir tikrai nemanėm, kad jis sugebės rungtynės perlaužti versdamas iš pokrepšio. Mūsų tikslas buvo atkirsti jų metikus, neduoti mesti, ką mes šiandien padarėm tikrai puikiai. Jie įmetė 4 tritaškius, 22%. Tai kaip ir sakiau, manau, kad planas mūsų, koks buvo, laikėmės ir viskas buvo su jo gerai. Dar vienas geras Ignos Argiūno pasirodymas, taip atrodo, mėgaujasi žaidimu. Ignos, kaip manot, kiek aukštai jo lubos yra? Galėjau Ignas neužsidirbti techninės pražangos, galbūt buvę kitaip. Ignas daro progresą, nors sužaistos dar tik 3-4 rungtynės, bet Ignas tikrai... Man patinka jo progresas, požiūris ir su kiekvienom rungtynėmis jis tikrai matosi, kad juda į priekį. Jovanas Klečius gavo traumą 4. Kėlinyje. Galbūt žinot, kokia jo būklė ir kiek tai pakeitė rungtynių eigą ir pabaigą? Iš jo pačio supratau, kad pastimpė čiurną. Tai toliau pasižiūrės medikai ir pasakys, kiek tai yra rimta. Na taip, svarbus rotacijos žmogus, bet Aizėja, žinoma, pirmos rungtynės buvo sunku, bet Aizėja turėjo galimybę išplėšti pergalę, tai na, tikrai turėjom kuo pakeisti Jovaną ir net ir jam gavus traumą. Galbūt plačiau apie Aizėja Umipigo debiutą, ką pamatė šį vakar, ko galbūt tikitės kitokio žaidimo iš šio gynėjo naujoko? Na, sakysim, galbūt nesužaidė šiandien pačių geriausių rungtynių, bet tai yra visiškai normalu. Jam vis dar jaučiasi aklimatizacija, skridus iš Amerikos, dar keistais laikais eina miegot, prabunda, išsimušęs iš ritmo. Bet manau, mums jis tikrai padės ir galbūt šiek tiek laiko reikia ir viskas bus jo gerai.